pasimatymai. Sveiki gyvi, su jumis žinių radio laida Pasimatymai, prie mikrofono su aš Beata Tiškevič ir šiandien Vilniuje yra tiesiog fantastiškas oras, aš esu tikra, kad jūs, net jūs tai pastebėjote, žmonės vaikšto laimingi, atsisegę savo paltus, švarkus, tai džiaugiuosi, kad pagaliau mes to sulaukėme ir tikiuosi, kad sniegas nebegrįš, nu jo, jis grįš kitą žiemą, bet tikiuosi, kad prieš tai spės pasilinksminti saulėje. Šiandien pas mane svečiuose yra kurėja Jolita Vaitkutė. Tai Jolita, ar tu pastebėjai, koks yra geras oras? Aš labai gerai pastebėjau. Tiesiog tas paltų nusimetimas buvo kaip aktas pavasariui. Taip, taip. Ir net surūgę veidai kažkaip išspaudė šypsenas. Aš nelabai pastebėjau veidų, nes skubėjau, važiavau ir pastebėjau tik taksi vairuotoją, bet jis irgi buvo pakankamai patenkintas. Labai džiugu, kad nebereikės mokėti už šildymą kažkiek laiko. O tavęs noriu paklausti dar kitas labai aktualus klausimas. Ar deklaravai pajamas? Nesitikėjau šito klausimo. Dar nedeklaravau. Iš tikrųjų, tai yra vienas man didžiausių siaubų. Toks ir pavasarinis, nes aš nieko nesprantu tenai. Ir kai buhalterė prisėjo prie visų dokumentų, jis sako, žinai, aš šutau dar klaidų ir praeitų metų, ir už praeitų metų deklaraciją. O viešpatie. Man būna gal... Kažkaip aš net nebeturiu vilties pati ten susitvarkyti, nes tai yra super sudėtingas reikalas. Man irgi tvarko buhalterė, bet tos sumos, kurias jinai atsiunčia, kurias reikia sumokėti, kerta tiesiai paširdžius ir man tai yra, nu, aš jaučiu didelę neteisybę, nes man atrodo, kad jauni žmonės turi teisę kažkurį laiką pabūti šiek tiek labiau globojami valstybės. Nu, tai valstybė mums siūlo būtusgi, ten lengvatomis, tai kaip ir globa, ne? O kalbant apie valdžią, tu užsiimi bjauriomis patyčiomis. Taip, labai bjauriomis patyčiomis. Tai kas tau neįtinka? Vis pirma, kai man užsipuoja, kad tai yra bjaurios patyčios, aš turiu ataiškinti, kad tai visų pirma yra politinė satyra. Tai yra kaip ir šaržai, kurie tiesiog parodo kažkieno idas ir kviečia diskusiją apie tai. Tai... Tu pavaizdavai Agnę Širinskienę su kažkaip su prezervatyvų pakeliais ir Karbauskį su kanapėmis, taip? Taip, bet aš ten neįvardinu, kad tai yra Karbauskis ar Širinskienė, aš sakiau, kad ten yra Agnė ir Ramūnas. Tai iš tikrųjų tai brando kurį laiką, bet... pajaučiau tokį norą ir postumį ir pykti ir viskas ten susikupė manį ir turėjau padaryti tai dabar. Tai dabar tai ir pavyko padaryti. Ir aš tai žiūriu kaip ir diskusija, kaip sakiau, kad žmonės ten diskutuoja, kalba apie tai, nes tai yra man kaip pilietės galimybė išsireikšti ir pasakyti, kad kažkas yra valstybė negerai. Kad jie neina su manim, kad jie neina mano kryptim, kad viskas vyksta ne tik kaip aš norėčiau, pavyzdžiui, ne kaip pilietis nori. Žinau, kad aš ne viena, aš ne mano vienos nuomonė, čia yra daugiau žmonių, kurie galvoja, kad tai nėra ta valstybės kryptis, kurią nori, kad eitų. Iš tikrųjų, labai daug draudimų ir aš nesuprantu, kokia yra jų prasmė. Ar... Įsivaizduoju, kad tie žmonės, kurie yra valdžioje, jie galvoja, kad mes esame kažkokie bukesni, kurie nežino, kur eiti, ir tik uždraudžiant mums galima paaiškinti, kaip gyventi. Na, iš tikrųjų, draudimai yra toks labai greitas sprendimas, kad uždraudė ir viskas, ir jau veikia, kažkas jau vyksta. Nes iš tikrųjų šios problemas, ten alkoholizmas, ten reiktų spręsti per edukaciją ir tiesiog ieškoti tame kažkokių tai... būdų tai padaryti, bet tai yra ilgesnis būdas, tai yra procesas, kuris vyksta 10-20 metų ir mes matysim tik po 20 metų visus rezultatus. Tai draudimai šiuo atveju yra kur kas greitesnis būdas tai padaryti, bet nebūtinai efektyvesnis. O ką tu galvoji apie lytinį švietimą? Ar jis reikalingas, ar jisai nepadarys mūsų vaikų iškrypusių? Aš manau, kad tai yra viena reikalingiausių sričių, kurias turėtų dėstyti mokykloje.
Ir kas vyksta dabar, kad švietimas, aš nežinau dabar kaip surišta viskas, bet aš girdėjau tiesiog, kadangi nepasimokau, tai man labai sunku spręsti apie tai, kas vyksta iš tikro, nes kai aš buvau mokykloje, tai mes švietimo beveik neturėjom, tai buvo tokios pamokėlės berniukams ir mergaitams apie tai, kas čia vyksta su mūsų kūnais, bet ne per daug. Taip labai subtiliai. Arba atsimenu, kad sėdėjom per biologijos pamoką ir mums liepė skaityti knygas visiems tyliai perskaityti tris paragrafus, mes jas perskaitėm ir klausimų, nei atsakymų nebuvo. Tiesiog visi turėjo perskaityti ir tiek, ir sužinoti, kas vyksta iš to, ir suprasti, ir interpretuoti, kaip mes norime. Tai girdėjau, kad dabar viskas su religija šiek tiek susieta ir kad kontracepcija, jinai, nu, egzistuoja, bet mes jos nebrukame. Jinai nereikalinga, nenorime jos naudoti, bet jinai egzistuoja. Mes pasakom, kad tai yra, bet to mes bet nelieskime to. Tai aš manau, kad tai yra pati pradžia ir aborto draudimo ir visa ko. Ir man atrodo, kad tai nėra gera kryptis. Čia yra keista kryptis, tikrai labai keista, nes tu labai teisingai paminėjai mokykloje, aš mokiausi šiek tiek seniau už tave, bet irgi patirtis panaši, mes mokėmės apie grybų dauginimąsi daugiau negu apie žmonių ir tos pamokėlės berniukam mergaitėm, kai mergaitėm nemokamai išdalinami į klotai, bet tu nelabai žinai, ką su juo daryti ir jeigu tu jį išsitrauksi prie kitų, tave dar išjuoks, tai reikėdavo staigiai kažkaip juos susilėpti. Ir aš nesuprantu, iš kur ta mūsų gėda kilo ir kodėl mes jos vis dar neatsisakom, nes jinai daro tokį pavojų, kad mažametės mergaitės gimdo. Plius atsimenu, kad kitos pamokėlės man vyko, kad ir kokios jas vyko, bet aš jau buvau per daug subrendus joms, dėl to, kad man jau buvo prastėjus mėnesinės, aš jau buvau mergaitė. Tokia jau pro. Jo, ir aš turėjau internetą. Ir mes turėjom pažiūrėti, kur visą, kaip kas vyksta ir kodėl vyksta. Tai jeigu šitie žmonės mano, kad geriau tegul vaikai mokasi iš interneto, iš savo draugų ten kažkokių apkalbų ir tik po to sužino kažką mokykloje labai, labai ten abstrakčiai. Tai nežinau, ar ta interpretacija yra gera valstybė. Tai labai gaila, kad tu paminėjai internetą, nes gali uždrausti internetą dabar. O ne. O ne. O kaip tu įsivaizduoji, kokioj tu šaly norėtum gyventi? Kokia yra ta... Aš labai jaučiu, kad mes esam bedramintės ir kad daug jaunų, kuriančių žmonių yra kaip ir tame būryje. Ir mes einam to lygiai priešingai, negu mus veda dabar už pavadėlio. Tai kokia ta kryptis? Aš esu pagalvojęs apie kokią šalį aš norėčiau gyventi, bet aš nenorėčiau gyventi kažkokią šalį. Aš norėčiau galbūt reziduoti, tiesiog pabūti kitoje šalį, ten pasisemti kitos kultūros, kitų suvokimų. Bet aš suki, kad tokia kaip aš išaugau čia tik dėl to, kad aš gyvenu tokią šalį. Ir kadangi ten mūsų tėvai, seneliai buvo okupuoti, jie gyveno kitoj visiškai santvarkoj, tai dėl to buvo labai daug kūrybiškumo. Ir jis veržėsi per kraštus, norėjosi ten parodyti, kaip tu gali pakovoti iš tai. Dabar aš irgi taip pat jaučiuosi, nes aš turiu su ko kovoti ir mano potencialas veržėsi dėl to, kad aš turiu su ko kovoti. Mhm. Tai čia visai yra gerai. Aš manau, kad ir gerai, ir negerai. Nes... Mhm. Bet o vis dėlto, aha, tu kovoji, bet o dėl ko tu kovoji? Kas tas yra šviesusis rytojus? Kokia tai yra šalis, kur, nežinau, aš pavyzdžiui norėčiau, kad visi žmonės galėtų Lietuvoje tuoktis, kurie nori. Aš irgi kažkaip supratau, kad užaugau su tokiu visiškai liberalumu savy ir nežinau, kodėl man taip gavosi, išaugau Joniškyje, kur nebuvo daug tar liberalumo, bet man atrodo, kaip tai galima kažkokia jausti rasistinę neapykantą, kaip tai įmanoma drausti abortus, kaip tai įmanoma neleisti tuokti žmonėm, kurie nori tuoktis. Tai prasme, man visiškai nesuokiama ir atrodo, kad čia žiūrėkit, čia yra viskas, pasimkit tai, darykit. Ir man labai sunku suvokti kartais tą kitą žmonių neapykantą tam, kaip jie, kažkur jie jaučia, iš kažką tai turbūt nesupratimo savo. Mhm. O abortai, tai buvau praeitą savaitę įsivėlusi į diskusijas apie abortų draudimą ir žmonės sako, bet tai nejaugi jūs skatinate žudyti. Tai visų pirma, jeigu žmonės yra prieš abortų draudimą,
Tai nereiškia, kad jie skatina daryti abortus, bet tai tiesiog paliekama moteriai laisvė nuspręsti, ką daryti jai su savo kūnu. Bet įdomiausias argumentas man buvo, kaip įdomiausias, baisiausias, kai žmonės sakė, kad netgi prievartos atveju, jeigu moteris pastoja, ji turėtų gimdyti, nes vaisius nėra kaltas. Visų pirma, tai yra ne vien moters reikalas, tai yra dviejų žmonių reikalas. Ir man atrodo, sverstis, ką moteriai ir dar jai neleisti apsisprendimą turėti kažkokį, tai yra visiškai nesąmonė. Tai yra mūsų teisė, tai yra žmogaus teisė. Mm-hmm. Apsisprendimas. Nes kaip kažkoks dėdė ateina ir man pasako, ką aš turiu toliau daryti, arba kad aš turiu dabar gimdyti ir auginti tą vaiką ir būti su juo, bet tas dėdė tik pasakęs ir liepęs tai pasitraukia ir nebus su mumis visą gyvenimą. Tai čia yra labai keista. Gerai, mes padarysime pertrauką, vėliau sugrįšime. Čia Žinių radijo laida Pasimatymai, šiandien aš kalbinu kūrėją Jolitą Vaitkutę. Grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis Žinių radijo laida Pasimatymai, šiandien aš kalbinu kūrėją Jolitą Vaitkutę, aptarėme politinę situaciją, dabar aptarsime visas kitas. Jolita, tu buvai vienas pirmųjų tokių žinomų žmonių, kuris prabilo apie psichologinės ligas, tu tai padarėjai Facebook paskyroje, parašėjai atvirą įrašą, gal prieš porą metų, tuo metu, kai dar... Nu, neatsimenu, kad kas nors būtų kalbėjęs. Ir tuo metu dar buvo labai nedrasu netgi žmonėm, kurie dirba meno srityje apie tai kalbėti. Tai tu susilaukiai labai daug palaikymo, aš tau labai dėkoju už tai, nes tai yra labai labai svarbu. Bet kokia buvo kita šešėlinė pusė viso to? Ar pajutai kažkokį stigmatizavimą, kad ai, jinai čia tokia? Jo, žinoma, pajutau, nes buvo žmonių sako, kad va, nu, kodėl tau to reikia? Tai prasme, kodėl darai šeimai gėdą, kodėl tu čia kalbėjai apie tai, ko to nėra ir ten ir taip toliau. Bet aš dar nekalbėjau apie pačią sistemą, dar neprabilau apie tai. Tai iš tikrųjų, tai kita šešiolė pusė buvo, kad man taip pat pasirodė natūralu, kad aš sergu ir aš tikiu, kad serga daug žmonių ir aš supažinau, kad daug žmonių iš tikrųjų serga ir tie žmonės kenčia ne tik dėl to, kad jie serga, bet dėl to, kad jie pat yra didžiulis spaudimai iš visuomenės, kad jų darbdaviai savo, kad nežinau, ar aš tu gali dirbti, jie nesako savo darbdaviam, nesako savo draugam, nesako savo šeimininkai, kurie. Tai tas spaudimas me pastumėjo pakalbėti apie tai dėl to, kad man atrodo, tai yra vienas svarbiausių visuomenės supratimų, kad visuomenė turi priimti kažkokius tai žmonės, kurie yra kitokie. Mhm. Tai va, tai iš tikrųjų tuo metu aš sunkiai sirgau ir dar kai tada rašiau, tai galbūt nebuvau pasiruošus tam visam amplūdžiui, bet kadangi jis buvo beveik teigiamas visas, tai viskas kaip ir buvo gerai, nes tai paskatino jausti dar stipriau. Mhm. Tai mes kalbam apie bipolinį sutrikimą? Taip, apie bipolinį sutrikimą. Taip, vadinasi. Tai tu sakai, tuo metu dar stipriai sirgai. Kaip vyksta su šia diagnoze gyvenimas? Ar kažkaip tai išsigydo, sumažėja, atsitraukia? Ar tu išmoksti tiesiog su to gyventi ir tai valdyti? Tai gyvenimas yra labai trapus. Aš kalbėjau su nemažai bipolinės sergančių žmonių ir aš paklausiu, ar tu jauti tą trapumą, kurį aš jaučiu nuolat. Nes esminis dalykas, kad keičiasi nuolat fazės, tai yra tarp depresijos ir manijos. Tu arba labai depresyvus, arba labai maniakiškas ir nori ten viską daryti. Viską daryti. Mm-hmm. Taip jau anomaliai viską daryti. Tai kadangi aš nuolat keičiausi tarp tos vienos fazės, tarp kitos ir ten buvo kažkoks perinamas laikotarpis, kuris buvo pakankamai normalus. Mhm. Tai labai sunku planuoti yra savo gyvenimą, labai sunku dirbti yra, labai sunku tiesiog turėti partnerį. Bet aš pradėjau vartoti vaistus, kurie šiek tiek sumažina viską, tas pokyčius, kurie yra tokie milžiniški. Ir aš radau savo vyrą, kuris yra nuostabus ir supranta. Pirma, jam buvo gal sunku suprasti mano lygą, bet dabar jis supranta ir palaiko mane kiekvienam etape, kad ir kame aš būčiau ar depresijoje, ten išvedo mane į lauką. Mm-hmm. Ar ten manijoje, jis sako, slow down, čia viskas dabar gali būti normaliai. Nes aš net nežinau, kas yra baisiau, manija ar depresija, bet kartais aš pagalvoju,
kad visiškai nebenori to išgyventi. Kad tai baisu taip tasyti save. Tokie kalneliai amerikietiški. Bet nežinau, dabar tai aš esu pakankamai geram etape ir tikriausiai geriausiam nuo praeitų metų, nes prie tame dar buvau ligoninėje ir susipažinau su visa sistema iš esmės. Dar čia buvo tokia Mykolo Majausko knyga išleista apie žmonės, kurie turėjo patyrę savižudžio kažko tai netekti savo artimojo. Ir ten buvo nemažai tokių pasakojimų apie tai, kad atėjo į ligoninę, jie patiria tai, kad jų rūmas yra sužlugdomas, nes iš tikrųjų sąlygos yra nekokios. Iš tikrųjų gydytojai, kai kurie elgiasi kaip su gyvūnu, kai kurie labai arogantiški yra. Tai aš tą patyriu pačią baisiausią, nes man taip nėra buvę, kad kaip prie tame, kad aš nuvažiavau į ligoninę su panikos priepuoliu ir gydytojas ten sakė, kad čia man viskas visiškai blogai, aš išpratėjau, kad čia iš manęs nieko nebėra, aš nebesu žmogus. Ir aš supratau, kad aš net niekam to negaliu pasakyti dėl to, kad aš esu ligonė ir jisai vis laik bus teisus. Oho. Tai visokių tokių pasitaiko ir aš tikiu, kad ne man vienai. Mhm. Yra ir gerų, manau, specialistų, bet kad psichikos sveikatos sistema Lietuvoje yra liūdnoj padėty, tai čia niekam nepaslaptis. Ir man atrodo, kad čia yra vienas iš faktorių, kuo reikėtų užsiimti. Tai mūsų, visų pirma, kad mes nelabai ką žinom apie savo emocijas, mes nemokam jų komunikuoti, nesugebam kažkaip ir kitų žmonių atpažinti emocijų, nes aš kai pradėjau eit pas psichoterapeutą prieš kelis metus, tai man buvo the whole new world. Aš supratau, kad oho, pasirodo yra emocijos, pasirodo, kad yra pyktis ir aš kartais jį jaučiu ir galima apie tai kalbėti. Ir tuo metu aš irgi nežinau, ar taip galima sakyti, kad aš gavau diagnozę, bet man nustatė psichoterapeutė ribinės asmenybės sindromą, tai čia yra turbūt reikia high five, nes tai yra irgi amplitudė visų smagių kalnelių. Ir dabar jaučiuosi ramiausia per visą laiką, nes turbūt irgi turiu nuostabų partnerį, kuris irgi man pasako, kad Beta, pripažink, tai tiesiog taip yra ir viskas yra gerai. Aš manau, kad labai svarbu iš tikrųjų rasti gerą partnerį, kuris tau padėtų ištverti tai ir išgyventi. Dėl to, kad mes vieni labai tokie nematom savo, kur mes esam. Labai sunku matyti savo tašką, kuriame dabar esi, ar to dabar manija, ar depresija, ar tu eini kažką, ar taip toliau. Bet kai yra žmogus šalia, kuris tave stebi, jisai mato, kad dabar jau up, dabar down, dabar up. Ir jisai gali padėti įsivertinti, kame tu esi ir suvokti savo būseną. Arba padeda parodyti, kad laukia jau diena yra, o tu vis dar guli ir su užuolaidom uždarytom ir kad nes kažkaip, kad jau pernelyg ilgai jau savo galvojasi. Tai aš ir norėjau tau užduoti klausimą apie Silvestrą. Silvestras. Silvestras. Visą laiką, kai sakau žmogaus vardą, suabejoju, kad gali būti ir kitas. Gerai. Silvestras. Tai jūs kažkaip susitokėt gana greitai. Nes tu esi labai jauna. Ir tada aš galvoju, kai žmonės taip greitai susitokia, reiškia, jie kažką randa. Jie supranta, kad jo, visi zit. Tai ką Silvestras turėjo tokio, ar jūsų ryšyje tu atradai tokio, ko tu nerasdavai anksčiau, nes anksčiau irgi susitikinėdavai su vaikinais ir nesitokiai su jais. Tai ką Silvestras turi tokio? Iš tikrųjų, kai sutikau Silvestrą, dar dieną prieš tikrai negalvojau, kad po metų aš jau susituoksiu su ko nors ir čia visiškai nesąmonė atrodė. Bet mūsų santykė, tai buvo visiškai natūrali eiga santykių. Tiesiog mes susitikome, įsimylėjome, pradėjome gyventi kartu, nusprendėme tuoktis ir tai visiškai natūralu buvo. Ir tai nebuvo kažkokių klausimų, kad mes čia dabar gyvensim 10 metų nesusituokę. Tiesiog tai buvo mums abiems ir visiems pasižadėjimas, kad mes tiesiog mylim vienas kitą. Mm-hmm. O kaip jūs tvarkote su kalneliais santykiuose? Nes, nežinau, galbūt jums nebūna. Kad irgi visaip tam būna pakilimų, būna ir kažkių konfliktų, būna ir kažkoks neutralumas. Kaip jūs su tuo tvarkotės? Iš tikrųjų, tai galiu taip
papasakot tokią istoriją, kur nesinai vyko. Mes tiesiog turėjom eiti vakarėlį, bet aš labai labai nenorėjau eiti tą vakarėlį. Ir aš sakau, tu nepyksti, kad mes nėm į tą vakarėlį. Ir jis sako, nu, žinai, jeigu man dabar būtų 28, tai aš ir gal nuspykčiau šiek tiek, bet kadangi dabar yra taip, tai, nu, aš nepykstu ant tavęs, aš tiesiog suprantu tave. Tai jisai, manau, yra didžiulis jo įdirbis ir jo žinios, jo patirtis yra tai, kas man padeda išgyventi kiekvieną kalnelį, kiekvieną mano būsiną ir mes tiesiog taip suderam. Nes aš tokia išstaškiusiu, jis labai ramus ir disciplinuotas. Jisai jau yra persisotinęs visokių dalykų, visko matęs ir gal iš to ir ateina ramybė. Jo, bet ir aš kartais būnu labai rami, tai mūsų ramybė ir dar tada. Pavyzdžiui, dabar esi labai rami. Dabar esi labai rami. Gerai, o kalbant apie kūrybą, tai kai ruošiausi laidai, aš galvoju, o tie, tai Joli, tai viskas čia gerai einasi, tai ką mes dabar kalbėsim, kaip čia jai viskas nuostabiai einasi, nes aš esu linkus idealizuoti kitus žmonės, nu, kad kitiem tai jau viskas čia lengvai ir viens, du ir padaro. Ir tavo tiek daug projektų yra sulaukę ir tarptautinio pripažinimo. Ir nekalbant apie Lietuvą, man atrodo, Lietuvoje tavo darbus žino visi. Galbūt, kaip tu atrodai, ne visi žino, bet tavo darbus tai tikrai yra matę. Tai čia yra labai didelis pasiekimas. Ir tu esi pasiekusi tokių dalykų, apie kuriuos svajoja jauni pradedantis kurti žmonės. Tai man įdomu sužinoti, kaip tu pati jauteisi, kai pirmą kartą tave pastebėjo ten kažkokie žmonės, kurie tau yra wow, ten Lietuvoj, vėliau tave pastebėjo ūsienis. Ar tai kažką užpildė viduj? Ne. Ne, iš tikrųjų, tai yra prasme. Aš nuot, nežinau, kažkaip nuot ses klausiu, kas man yra prasmingiausia, nes kartais pamirštu apie tai, kaip man būna kokia nors kūrybinė krizė, aš pamirštu apie tai, kas man kelia džiaugsmą. Man kelia džiaugsmą pažaidimas, pats procesas, kuriame tu nuo žaidi, ieškai kažkokiu atsakymu ir tiesiog ten atsakymas gali būti, nežinau, kaip ten stalo, va, tarkim, padaryti, kad jis neklebėtų, ne? Ir aš labai laiminga, kai sugalvoju, kad čia labai paprasta, bet tiesiog nuolat atsigrįžu tą žaidimą ir suprantu, kad ne tai svarbiausia ir tai, kas vyksta, yra pasekmė kažkokia, nes niekada aš negalvojau mokykloje būdama, kad aš noriu būti žinoma, aš noriu, kad mano darbas jis žinotų. Tiesiog tai buvo natūralus noras daryti. Gražu. Mes padarysim pertrauką, nes dabar žinių radio eteryje žinios, o šiandien aš kalbinu kūrėją Jolitą Vaitkutę. Grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai. Šiandien aš kalbinu kūrėją Jolitą Vaitkutę. Tai noriu tavęs paklausti, Jolita, o kai tu sukuri kažkokį dalyką, ar tu pasakai taip, kad o čia fantastiškas darbas, čia yra labai geras darbas. Arba ar esi kada pasakius, kad aš esu labai talentinga kūrėja ir viskas, ką darau, ne viskas, bet dauguma dalykų, kuriuos darau, yra stulbinamai geri. Niekada. Ne. O tu pasitiki savim? Galėtum tai pasakyti? Ne. O savo kūrybą? Ne. Ne. Visada yra abejonė. Visada yra abejonė tiek kūrybiniam procese, kad galvojant apie tą patį darymą, ten gimsta idėja, vau, kokia gera idėja, čia bus gerai, čia bus labai gerai, tada pradaryti, ne, čia visiškai nesąmonė. Tada vėl galvoju, gal čia vis dėlto, nu, pusiau gerai, pusiau blogai, viskas išeis, bet aš atsimenu, kad kai aš pakabinau kokias nors parodas, tokia su excitementu visu, kad va čia pakabinau parodą, aš tai padarėjau, čia mano taškas, jau kūryboje kažkoks tai slengstis ir taip toliau, bet po dviejų savaičių, arba po savaitės aš noriu viską nukabinti, sugriauti ir sunaikinti, kad niekas to nebematytų, nes aš galiu galbūt geriau padaryti. Tai aš galvoju, kad dėl to išsivystymo darbai, kurie yra laikini, kurie susigriauna, kuriam nereikia labai ilgai būti, nes aš nenoriu, kad jie ilgai būtų. Mhm. Visiškai pritariu, aš labai panašiai jaučiuos. Kiti žmonės tuo tarpu galvoja, kaip čia
kai numirsi, kažką palikti po savęs, o aš galvoju, kaip čia padaryti, kad kuo mažiau liktų dalykų. Mes klausi, ką tu pat paliksi, kai numirsi, tai aš sakau, kad galbūt paliksiu idėją, kuri bus neapčiuopiama, bet kuri tiesiog bus kažkur. Jie žino žmonės apie tą idėją, kad ne tokia buvo, kad buvo kažkoks laikinas dalykas, kuris buvo įdomus, bet jisai išnyko ir dėl to jis yra vertingas. Mm-hmm. O tu pragyveni iš savo kūrybos? Iš esmės taip. Tu nedirbi kažkokio papildomo darbo ten bare? Ne, bet aš dirbu daug komercinių darbų, kurie ten kaip reklamai, renginiams. Mm-hmm. Bet tu ten darai iš esmės tą patį. Taip. Taip. Mm-hmm. Tai aš galvoju, vat, pavyzdžiui, vis tiek tos emocinės būsenos, jos keičiasi ir čia kalbu ir apie save. Ir kai tu esi visiškai tik nuo savęs priklausomas, kiek tu įdedi pastangų, tiek tu gauni pinigų ir tiek tu gali pragyventi. Bet kartais įvyksta tos krizės, kai tu tiesiog nieko nenori daryti, bet reikia kažkaip gyventi. Kaip tu elgiesi? Ar tu esi tokiose situacijose buvusi? Aš esu buvęs tokia situacija ne vienoj, nes vis pirma būdo, kad aš sirgdau ir aš negalėdau nieko daryti, tiesiog man būdo arba depresyvi fazė ir aš tiesiog nieko negaliu daryti, nes negaliu atsikelti iš lovos, ten apsirengti ar pasigaminti maisto. Ačiū, jie dabar negyvenu viena. Bet būdavo ir taip, kad aš persidirbu, nes turėjau kažką tai maniją ir tada visiškai persidirbu. Ir tada to pačiu ištinka ir kūrybinė krizė, nes nuo to persidirbimo nebenori daryti nieko, kas buvo iki šiol, viskas yra nesąmonė, viskas yra bevertiška. Aišku, tas krizės yra iš esmės vertingos, nes per jas galima atrasti naujų dalykų, kur tu nori eiti. Tarkim, dabar aš supratau, kad man nebe tiek įdomi forma, kiek įdomi pats konceptas, pats turinys, kurį tas darbas turi, gali būti ir beformis, gali būti ir betikslis, bet jis turi kažkokį konceptą, kažką žinutę. Tai prieš porą mėnesių aš turėjau tokią krizę, kad tiesiog nieko nedariau. Ir pirmą jaučiausi taip negerai dėl to, kad jeigu tai, ką aš darau, yra mano esybė, tai kas aš dabar, jeigu aš nieko nedarau, tada jeigu aš nieko nedarau ir tai nieko aplink mane nevyksta, bet pasaulis negriūna, tai reikia tą supratimą priimti, kad pasaulis negriūna. O tada jau ten pradės streglinti ir su finansais, ir su viskuo reikia daryti, reikia galvoti, reikia save šiek tiek frustruoti. Tai tuo metu pradėjau, nežinau kaip, bet man sutapo, kad pradėjau norėti daryti visai naujus dalykus, visai kitus dalykus. Ir aš pradėjau tiesiog jos daryti, tas naujus dalykus, ir pradėjau grįžinėti tą pasaulį, į tą norą daryti tai, ką aš prieš tai dariau. Mm-hmm. O pavyzdžiui, tu dėstai paskaitas, skaitai pranešimus ir moksleiviam ir kitiem žmonėm apie kūrybiškumą. Tai galbūt tu turi kažkokią kelių žingsnių programą, kaip išeiti iš to nežinojimo lauko. Tu sakai, kad po truputį pradėjai daryti dalykus, bet galbūt dar yra kažkokie metodai. Aha, yra. Iš tikrųjų, pirmas ir paskutinis metodas yra stebėjimas, nes viskas, ką mes pastebim, suvartojam, suskaitom, sužiūrim, suklausom, suvalgom, susipažįstam, yra mūsų informacija, kurios mes kūrėm. Tai aš siūlau tiesiog savo pasiskirti tokią gerimo aplinkos laiką ir tiesiog daug pažinti. Ir po to jau stebėjimo laiko jau tikrai bus kažkas, iš ko bus galima kurti. Mm-hmm. O tau nebuvo taip, pavyzdžiui, kad tavo darbus, nežinau, man atrodo, kad myli visi. Nu, aš taip matau. Tikrai nemačiau nieko neigiamo niekada. Nu, kad žmonės atsilieptų blogai apie tavo darbus. Ir kai tu, atrodo, pataikai tiesiai į publikos širdį ir jie myli, jiem patinka ir atrodo, kad jie pradeda reikalauti to paties visą laiką. O ką, jeigu menininkas nebenori to kurti, jeigu jis nori visai ką kitą? Ar tu kada jautėjai tą tokį plėšimąsi tarp to, ką turėtum lyg ir daryti, tai, ko tavęs laukia, ar tarp to, ko tu norėtum pati? Aha, esu jautusi šitą, dėl to, kad tai, ko tas laukia, dažniausiai yra tai, už ką tu gauni pinigus. Ir dažniausiai nieko kitur nesinori jiems, užtakojams, nei to, ką ją mato ir to, kas patinka visiems. Bet pamažu darant eksperimentus pastebėjau, kad kiekviena naujovė, kaip ir priemama visur, yra iškart nepriemama, bet po to jinai jau pritampa ir tam kažkui naujų skambisiu.
Tai aš po truputį darau tokius dalykus, kurie man pačiai patinka šauna ir aš juos kažkaip tolygiai taip ir parodau visiems ir tada visi prisitaiko ir jiems vėl patinka. Įkomponuoji. O kokie, pavyzdžiui, yra tie nauji dalykai? Kas dabar įdomu? Nu, kaip sakiau, dabar man iš vis įdomiausia yra konceptas ir tiek performances, tiek tie darbai, kurie aš dariau seniau, tarkim, darbus, kurie yra sunaikinami žmonių, jie yra suvalgomi, arba aš juos sunaikinu. Tai dabar man įdomiausia daryti darbus, kurie patys susinaikina iš savęs, kurie patys iš savęs yra kažkoks performatyvus kūrinys, kuris pats savęs sugrauna, galbūt tai gamta, galbūt tai pelėsis ar dar kas nors. Oho, kaip įdomu. Arba sudega. Arba sudega. Dar šitą negalvojau, nes... Pavojinga. Žinom, kad tai yra pavojinga. O kai tu bendrauji su Lietuvos moksleiviais, kokius tu dalykus pastebi jau jų galvose tokius įbruktus, kurie jiems kenkia ir blokuoja jų kūrybiškumą? Tai nežinau kodėl, bet... Visi kažkaip, labai mažai moksleivių nori daryti daugiau negu tiek, kiek jiems yra prašoma jų. Prisimenė, negalvoja, kad galbūt čia reiktų dar pakurt kažką, papiešt, nekalba apie sportą, sportas tai pakankamai populiarus yra. Tada pastebėjau klaidos baimę, kuri tiesiog yra visada. Mes nuot gaunam už blogus pažymus už tai, kad padarom kažką klaidą. Bet klaidos kuria unikalumą, klaidos kuria naujus dalykus. Ten per klaidą galim pasikurti, nežinau, naują kūrinį, naują prietaisą ar dar ką, tik dėl to, kad tai buvo klaida. Ir aš nuot sakau, kad nebijot klaidų ir galbūt kažką galima daryti kasdien, tarkim, instagraminti arba rašti haiku arba piešti piešinėlius. Ir po dienos dviejų jūs dar nepajusit to, bet po savaitės pagalvosit, kad koks skirtumas, kad aš padarysiu klaidą. Tai tiesiog aš darau tai dėl savęs ir taip išsiugdysim tą klaidą iš savęs. Mhm. O tu esi padaręs kažkokių klaidų ir kad kas nors jau turint tokį žinomumą, kas nors baksnoja tam pirštu ir ha-ha. Nes visą laiką atrodo yra tų, kurie kol tau sekasi, jie tyli, bet jie stebi, jie laukia ir tada, kai suklumpi, jie beda pirštų. Ha-ha, suklupo. Jo, su iš tikrųjų įvairių klaidų pridarius ten, atsimenu, kad viena klaida buvo per tokį renginį, aš turėjau ten padaryti viską vietoje ir laiku. Ir tas darbas man gavosi toks baisus, toks visiškai blogas. Ir tada, aišku, tas renginys buvo komercinis, aš turėjau atsistoti prieš visas žvaigždes ir pasakyti, kad tai čia mano darbas, aš jį padariau, jis nuostabus. Na, aš nesakiau, kad jis nuostabus, sakiau, čia mano darbas. ir tada išėjau nuleidus galvą, bėgu už to renginio ir tada, aišku, spūda, ten visi parašė portalai apie tai, kad ten tas renginys buvo, įdėjo ten darbą mano į pirmus puslapius, ant viršelio nuotraukos. Ir aš dar ilgai kentėjau, ten, tarkim, reikia kažkas informacijos apie save, ten surasko, kad nuotrauką ir pažiūrė, ai, vėl tas darbas, ah. Tai va, bet šiaip tai nežinau, žmonės suprato, kad čia yra feilas, bet man tai buvo vienas didžiausių feilų. Arba dar vieną kartą buvo, aš jį pasakoju per Fuck Up Nights, toks renginys yra apie savo duonos darbą, kai mes darėm Milanejį ir ten tiesiog atvežėm daug duonos, 100 kilų, man atrodo. Ir duona buvo drėgna, dėl to labai sunki, mes jos negalėjom nei pakabint, nieko su ją padaryt, ir jinai nedegė, o technika buvo deginti. Ir jinai nedegė, ir buvo labai labai blogai viskas, vėl buvo pristatymas, ir aš ten buvau visiškai užsiparinus, ir turėjau stovėti, pristatyti viską. Tai va, buvo tokių feilų, bet dažniausiai tai feilai būna labiau man, ir galbūt žmonės nedrįsta vertinti, kad tai klaida. Mm-hmm. Gal jie galvoja, kad taip turėjo būti? Gal taip ir galvoja, bet aišku, ten buvo tokių elementarių, kad ten nupiešiu kažką tai moterį ir man rankos yra silpnioja tikrai sritis ir aš dabar paišau truputį rankas kartais, bet man sunku piešti rankas, aš nežinau kodėl, bet rankos man toks statingas dalykas. Ir aš nupiešiau ranką, ir aš ten jau gulėjau ant žemės tą darbą darydama, ten buvo tiesiog blogai, nes negalėjau nupiešti, neišeinu, nesuprantu, viskas blogai, žemės piešiu. Ir
nupieštą ranką ir viskas atrodo gražu, išskyrus tą ranką. Aš ten papostinau į Facebooką ir tada ten kažkas parašė, kad vat, nu, prisklinant ranką ir ten ir dėjo į komentarą. Nu, taip, nes ta ranka tikrai buvo bloga. Mm-hmm. Supratau. Gerai, mes padarysim pertrauką. O klausytojams primenu, kad čia svečiuosi kūrėja Jolita Vaitkutė. Grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai. Šiandien aš kalbinu kūrėją Jolitą Vaitkutę. Jolita jau labai nuobodo. Jau, mum taip jau nuobodo. Jokauju. Tu labai, man taip iš šalies atrodo, labai drąsiai kuri. Ir tu labai anksti pradėjai kurti. Daugumai žmonių reikalingas vis dar kūrybai leidimas. Ar tau kada nors jo reikėjo, kad kažkas pasakytų? Tu gali, žinok, tau galima. Ne, nereikėjo, bet iš tikrųjų anksti pradėti kurti yra toks, nežinau, kilpa savo ant kaklo, iš tikrųjų, nes kai paskutu savo senus interviu arba savo senus darbus, man taip gėda būna, taip gėda, dėl to, kad aš tikrųjų nesąmonių kalbėjau ir dabar turbūt taip bus, kad aš pažiūrėsiu šito interviu po 10 metų ir galvosiu, o, kokia nesąmonė. Tai aš žinau, kad menininkui kūryba geriausiai sekasi virš 30-ties. Ir čia yra žydėjimo metas, kai tu esi brandus, kai tu supranti daug dalykų. Tai man dabar 22, aš turiu dar daug laiko klysti ir daug laiko gėdyti savo darbų. Mm-hmm. Bet man atrodo, kad tai natūralu. Nežinau, kažkaip anksčiau jausdavau į žmonių tokį lyg reikalavimą, kad aš turiu būti visada tokia pat, nekintanti, nekeisti nuomonės. Ką pasakiau, jau čia negaliu paneigti, bet man atrodo, kad natūralu augam, keičiamės, brestam. Nu taip, bet kadangi esi viešas asmuo, aha, tai apie tave rašo portalai, kokie nori žinių, ten rašai Facebook'e savo, ten Instagram'e ir tai yra labai statiška, ta informacija yra labai statiška, kuri išlieka internete. Ir jeigu tu kažko draugavai, jūs ištekėjai to išskyriai, visi apie tai žinos ir kurias paguglint. Ir tai bus tavo istorija, kuri yra kažkaip linijinė, tai neskursi savęs iš naujo taip lengvai, nors ir labai stengsis. Tai man tai kažkiek gazina, nes kaip pagalvoju apie visą gyvenimo įgą, kad turėsiu dar čia daug metų kurti ir daug metų keistis ir tikrai keisti, nes žmogus nėra baigtinis kažkoks tai produktas, kuris nuot turi ieškoti, nuot keistis ir nuot suprasti naujus dalykus. Tai man turbūt gazina tas statiškumas. Mhm. Aš tai, žinok, kažkada irgi taip galvodavau, bet dabar man visiškai atrodo nesvarbu, nes labai galima visiškai užsiparinti ir tada į kiekvieną veiksmą žiūrėti kaip nu, labai daug atsakomybės. O aš turiu tau tokį keistą klausimą. Aš taip galvojau, o tu turi draugių? Turiu. Turi draugių. Nes aš niekad nematydavau nuotraukų, kad tu su kažkiom būtum draugiam. Oho. Yes, aha, ir galvojau, gal tu esi tokia mergina, kuri nu, labiau vyrų kompanijas mėgsta. Nu ne, aš turiu draugę. O kas tavo draugės? Mano draugas tai yra arba tos, kurios aš jas pažįstu nuo Joniškio, kai aš ten buvau ir gyvenu ir ten spažinau su jom. Ir tokių žmonių tikrai yra. Arba tos, kurios kažkaip atsirado Vilniuje čia ir samistam kartą susitinku ir pabendrauju, bet tiesiog visi užsiemė ir mes nesusitinkam taip dažnai, bet kai susitinkam, tai viskas būna taip pat gerai ir ten kalbam vienom ar kitom temom. Tai nu, nežinau, dabar taip tai aš suglumina į mane. Tai aš, žinok, iš nežinojimo pasakiau. Jo, jo, jo. O šiaip man įdomu, kokie žmonės tave supa. Žinau, kad Silvestras daro įtaką, bet kas dar yra tie žmonės, bet ne vardais pavardėjimo, tiesiog, kurie daro tau įtaką? Aš esu apie tai galvojus, kai kažkas klausė šitą klausimą manęs, tai iš tikrųjų mes negalim neprimti įtakos. Jeigu kažkas yra šalia mūsų, tai daro įtaką mums. Mes galim tiesiog pasirinkti, kiek jos primti. Tai mano žmonės yra labai labai skirtingi. Jie
labai skirtingi. Jie galbūt susitikė vienoje krūvoje, tai jie sunkiai atranda iškart pokalbį, bet paskui atranda, viskas būna gerai. Tai man pačiai dėl to keista ir smagu, nes man esu pa daug žmonių talentingų ir muzikantų, ir kūrėjų, ir tų, kurie šiaip yra labai nuoširdus ir geri žmonės. Tiesiog, tai labai įvairūs žmonės. Mm-hmm. O tau svarbi yra savybė drąsa? Galėtum bendrauti su kokiu užsislopinusiu menininku, kuris galėtų gerai kurti, bet jis nedrįsta? Ar galėčiau bendrauti? Tai aš iš tikrųjų kiekvieną žmogų sutikus bandau atrasti kažkokį raktą į jį. Kai bendrauju su klientu, vis tiek, ar ten, čia klientu, ar draugu, ar naujų žmogum, tai aš žmogum, kuris atsėdo šalia tavęs ir dabar turėsi važiuoti 5 valandas su jo kur nors, tai tiesiog tu sėdi ir bandai rasti raktą į tą žmogų. Ir man tai yra savotiškai įdomi užduotis. Mhm. O tada paskutinis klausimas. Aš galvojau, jeigu kurtum mano portretą, iš ko tu jį padarytum? Bet kaip tau tos medžiagos ateina? Jos ateina intuityviai? Nu taip, tai prasme, tai labai intuityvu dėl to, kad žmogus šiaip pats diktuoja tas medžiagas, mm-hmm. taip ir kitaip. Ir Agnė, kadangi kalbėjo apie lytinį švietimą ir turėjo disertaciją, kurioje parašė, kad prezervatyvas yra tas, kuris yra blogis ir čia dievo bausmė tiem, kurie susirga kažkam ligom, mm-hmm. tai dėl to jinai gavo prezervatyvą. Gavo, ko prašė. Gavo, ko prašė. Tai aš tave nežinau, iš ko nupiešiu. Iš tikrųjų, šiek tu dar pagalvot, aš niekada apie tai negalvojau. Mm-hmm. Nes, kadangi tu labai skirtinga ir tu dabar nuo to, kas buvo anksčiau, labai skiriesi. Mm-hmm. Ir prieš tai aš tai būčiau gal, nežinau, iš kažką moteriško dalyko labai piešiu. Aš galvojau, iš ikloto ar tamponų. Aš šiandien ryte galvojau, vat jeigu Jelita darytų mano portretą, turbūt jisai būtų... Bet dabar gal jau nebe, na. Uh-huh. Gal nebe. Matai, kaip paskas keičiasi. Taip, labai keičiasi. Tai ačiū tau, kad atėjai ir kad turėjom labai atvirą pokalbį. Mane jis irgi labai nustebino. Ir ne tik tavo atvirumas, bet ir mano. Bet man atrodo, kad atvirumas yra tas dalykas, kurio niekada nebus kažkaip per daug. Jis reikalingas. Tai ačiū tau, sėkmės visuose darbuose, kviečiu sekti Jolitą Vaitkutę socialiniuose tinkluose, ne gatvėje, ir stebėti jos darbus ir jos kūrybą, o ačiū jums, mėly klausytojai, kad buvote su mumis, ačiū visiems tiems, kurie prieina prie manęs gatvėje arba parašo žinutes, kad klausosi laidų, aš visai, kad atsižvelgiu jūsų pageidavimus, visai, ką man sakykit, man labai įdomu, ką jūs norėtumėt išgirsti, apie ką norėtumėt sužinoti, tai gražaus jums trečiadienio, mėgaukite saulę ir iki kito trečiadienio, iki. Jūs klausotės žinių radio.